protesto. Mėlių mergiščiai, gerbiami mūsų miesto iš to šiandienės svečiai. Šiandieną mes minime karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną, Lietuvos ir valstybės dieną. Karalius Mindaugas siekė savo gyvenimo darbais Lietuvos kaip tautos vienybės, puoselėjo stiprios valstybės idėją. Žinoja senovėje puoselėtos mintys aktualios ir šiandien. Mes negalime užmiršti, kad kiekvienas iš mūsų esame atsakingi už Lietuvą kaip savo namus, kaip savo namus mūsų vaikams ir anūkams kurti gražesnį ir geresnį gyvenimą. Gerai, gerai, jūs, dabar jūs jau, buvo labai tiks, buvo labai tiks. Yeah.
Ha, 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 ha!